Pirmiausia, leisite pasveikinti varžovus. Jie šiandieną nugalėjo pelnytai. Jie buvo geresni visais žaidimo komponentais. Ir tai parodė rezultatas. Norim atsiprašyti savo sirgalių, nes kai kuriems žaidėjams šiandieną turbūt pritrūko galbūt kovingumo. Pasigėdom koncentracijos. Ir varžovai mūsų paprasčiausiai buvo už mus du kart greitesni, buvo du kartus buvo stipresni. Visas mikrodvikovas kiek orė, tiek ant grindų mes pralaimėdavom. Ir tuo jie sugriovė mūsų polimą, o gynyboje tai mes buvom kaip visuomet, kaip turim tą problemą, visi mes žinom, kad mes turim tą problemą, tai mes šiandieną jas turėjom, viskas buvo užaštrinta. Taip kad turim ką nagrinėti, ką analizuoti ir turim ką gerinti, turim ką parodyti žaidėjams ir turim ką treniruoti, ką mes ir darysim. Ir tenka nuryti tą karčią piliulę ir žiūrėti priekį. Kokios priežastys, kad gynybas ir nuokai, plaudimas, nekos, kokios priežastys, laiko dar reikia? Laiko manau, kad reikia, nes mūsų, reiškia, arsenalas yra polimo, kas įdėmiau seka. Mes stengiamės keisti ir jį, galbūt net pakeisti šiek tiek stilių polimo. Jūs turbūt tą pastebite, o gynyba turbūt Lietkabelio niekada nebuvo stipriausio į pusę. Ir mes skiriam tikrai kiekvieną dieną tam laiko treniruotėse, bet reiškia arba nepakankamai, arba dar trūksta laiko. Mes žinom savo problemas ir stengiamės jas, reiškia, spręsti. Tik tiek, kiek šiandien turėjom problemų, tai be abejo su nusivylęs. Bet vėlgi, čia yra krepšinis. Būna gerų dienų, būna labai blogų dienų, taip kad reikia žiūrėti į priekį. Priekinė linija nebandot kartu žaisti su Taroliu ir Skučiu. Visada aikštėje būna ar abu broliai, ar vienas iš brolių su Čepukaičiu. Tada, jeigu būtų Skučios ir Tarolis, būtų galima visiems penkiem keisti ginamaisiais, nes jie gal gali pristabdyti gynėjus, ar bandysit atdėti tą variantą? Jeigu Skučias žais taip, kaip šiandieną, tai nebandysiu. Šiandieną Skučias turėjo būti mūsų operos, reiškia, arijos atlikėjas pagrindinis. Ir jūs matėte šiandieną, kaip žaidė? Nu, šiandien taip. Tai čia jums atsakymas. Aš tikrai, jūs teisingai, aš matau tos visus variantus ir aš bandau tos variantus ir kas žino mano krepšinio filosofiją. Taip, bet šiandieną ta rolis užaidė labai gerai, šaunolis. Nors aš nemėgstu lysti į asmeniškumus, nei apie Skučią, nei apie tą rolį. Aš turiu jiems tą akis pasakyti, o ne per pres konferenciją, bet kadangi mane dar šiek tiek valdo emocijos po rungtynių ir jūs mane išprovokavote, tai man išsprūdo. Visų pirmiausia, tai gynyba prasideda nuo individualių veiksmų. Nuo individualių ir po to jau yra klijuojama komandinė gynyba. O pas mus šlubuoja ir tas, ir tas. Jūs perėmė trenerį komandą. Kokioj, ar yra dabar Lietkabelis? Galima sakyti, kad dobėjai neteko Tado Juškevičiaus ir žuvo metin tenka. Gili dobė, kurio yra Aš nemanau, aš nevadinčiau tai dobė. Šiandieną buvo tikrai rungtynės prastos ir reikia atiduoti, reiškia, pagerbti reikia varžovą, kuris tikrai mus kreudė šiandieną per visas mūsų silpnas vietas. Ir aš nevadinčiau tai kažkokia dobė. Lorenzo buvo po traumas, irgi matė šiandieną, reiškia, negeriausią savo rungtynę sužaidę. Išvyko Adas, reiškia, kai kuriems žaidėjams teko didesnis laikas, kai kas nesusitvarkė su savo pareigomis šiandieną, nenoriu aš minėti pavardžių. Ir aš nevadinčiau tai kažkokia tai dobė. Tai yra normalus darbinis procesas ir dabar baigėsi trečia savaitė, kaip aš perėmiau tą komandą ir per tris savaitės kažką nuveikti galima, bet kalnų nenuversi. Nes tada nieks nesiruoštų, vasarą ateitų visi ir pradėtų tiesiai čempionatus. Dar sponsoriai sutaupytų pinigų algoms. Taip, yra nelengva. Perimti vidurį sezono yra labai nelengva. Nes yra kažkokie įpročiai, yra kažkokie, tai reiškia nedadirbimai, yra kažkokie, tai reiškia kitas stilius. Ir
Kai ką reikia keisti, kai ką reikia dadėti, kai ką reikia, nu, tai tikrai tai yra nelengva. Man ne pirmas kartas ir tikrai man žinau, kad tai reiškia. Komandoje labai labai daug veteranų, vien, aišku, sunku vienas iš vieno apsiginti. Šiandien matėm tą mečio gynybą, kai asmeninė pereido to. Ar šį sezoną irgi panašiai, jeigu ne paslaptis, ginsitės, ar vis dėlto akcentuosit, kad geriau gintųsi vienas iš vieno? Be abejo, aš dabar nenorėčiau turbūt detalizuoti, žinot, bet jūs teisingai pastebėjote, aš ieškau visokiausių galimybių, kaip man tą skylę užlopyti. Kaip reiškia komandiniais veiksmais užlopyti individualią gynybą. Jūs labai teisingai pastebėjote. Taip, kad žinot, tai nėra lengva, jūs viską teisingai pasakėte. Šiandieną buvo labai blogos rungtynės. Mes tikrai nesam tokie blogi, aš šiandieną vyrams dabar pasakiau, ar mes tikrai blogesni 30 taškų. Galbūt mes nesam favoritai šitoj poroj, tačiau mes tikrai negalim pralaimėti 30 taškų. Savaitės vidurį neteko Tado Juškevičius, kaip tai įtakojo? Turėjo įtakos ruošintis šioms rungtynėms, ruošint rungtynių planą? Ar reikėjo kažką kardinaliai keisti, ar jau gal savaitės pradžioje tą žinojo, gal prieš savaitę? Ne, aš sužinojau paskutinę dieną. Ir aišku, mes ruošiamės, kad būtų Vadas. Čia ne priežastis yra, aš nepripažįstu čia tokių priežasčių. Tu išėjai, išmušėjai varžovų į dantį, įdėjai iš viršaus ir baigėsi rungtynės tavo pergalę. Čia mes galim prisigalvoti priežasčių, žinot, kaip per ryškios lempos, per minkštas kamuolys, grindys lydžios, varžovai, reiškia, spjaudosi. Čia nereikia žiūrėti tuos, taip, Ado netektys ir aišku, yra labai skausminga, bet mes turėjom bent jau ne 30 taškų pralaimėti. Didžiulis skirtumas, o gal padėtų tas griežtumas, kaip tarkim Šarvonis Jasikevičius elgėsi, na čia neblogai, kiek smažydžiai, kaip sako, ir užpakalius išspardau metaforiškai. Jūs turbūt toli nuo manęs sėdėjote, tai būtumėt, jeigu šalia, tai būtumėt išgirdęs. Čia yra kiekvieno trenerio stilių, žinot, ir jeigu aš buvau jaunesnis, buvau karštesnis, galbūt daugiau tas emocijas reikšdavau, dabar gal šiek tiek susivaldau ir... Nes... Fizinės, artimoje aplinkoje. Gal kalbėjote su klubo vadovybe, kad galima tikėtis Lietkabelio pastiprinimo, kiek dabar trūksta žaidėjų? Mums trūksta energijos, mums trūksta tokio, žinot, šiek tiek atletizmo, šiek tiek energijos. Šiandien tas ypatingai matėsi. Nu, stumdė, nu, ten voliojomės ant grindų, mes kaip kokie, nežinau. Bet energija gal vis tiek susijusi yra su, kaip čia, bendra komandinė dvasia tokia. Aš negaliu sakyti apie, pavyzdžiui, apie, jeigu jau klausit mane, nu, jūs čia mane visai ištrauksite iš manęs viską. Jeigu jūs klausite, pavyzdžiui, apie komandos chemiją, tai aš galiu pasakyti, kad neturiu jokių priekaištų vyrams. Neturiu kažkokių tai tikrai ir ten, pavyzdžiui, dėl kažkokių tai, kai būna kiekvieno kolektyvo ar choro, ar ten vėl kažkokio kolektyvo vidui būna trintys, tai bent jau aš per tas trys savaitės nepamačiau ir vyrai labai draugiškai sugyvena ir aš einu į treniruotę su dideliu malonumu, galiu tiek pasakyti. Ar broliai treniruojasi kaip ir anksčiau mažiau kitų grafikų, jie turi mažiau treniruočių? Taip, be abejo, be abejo. Kiek mažiau, jeigu nepasakyti? Kuria prasme, minutėmis? Ne, skaičiais treniruočių per savaitę. Jie juos atleidžia nuo rytinių treniruočių, o vakarinėse ir šiaip mūsų vakarinės treniruotės vyksta pusantros valandos. Mes žaidžiam intensyviai ir trumpai. Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom. Nuo pirmos minutės praktiškai kontroliavom rungtynės. Buvo mažų dobelių, bet iš jų išlindom ir kaip pradėjom, taip ir užbaigėm. Kaip minėjau prieš rungtynės, nesislėpdamas su taktikom, kad turim ilgą solelį, galim žaisti intensyviai, galim spausti visas rungtynės ir čia turim pranašumą. Sakysim, mūsų yra amžiumi komanda jaunesnė, tą šiandieną išnaudojom ir ko pasiekoje laimėjom. Negražia sąžinė, negėda, taip nuskriaus savo gerą draugą, ar būna būtų? Ne, mes draugai prie stalo, o aikštelėje mes dirbam. Pergalė, kiek pasitikėjimą padidinti žaidėjų savo jėgomis prieš Europos klubą? Na, tikiuosi, man šiandien jau patiko ir daug dieve, kad tai būtų ne atsitiktinės rungtynės su mūsų tritaškininkais, kadangi įmetėm gerų procentų, įmetėm daug tritaškų, 17.
Ir aš manau, mūsų komanda buvo komplektuota būtent nemažai snaiperių ir apie 10 tritaškų per rungtynės tokia turėtų vykti kalba, bet dėja kartais būna ir 5, ir 3, ir ko pasiekoje mums pritrūksta taškų. Na, šiandieną ką, mes ir gynėmės neblogai ir užtikrintai puolėm, tai visada, kai geriau giniesi, gauni kažkokio užtikrintumo. Ir, na, džiaugiuosi iš tom rungtynėm, nes mums artėja labai svarbios rungtynės su Turino Fiatu ir visi šansai mūsų rankose. Ir neslėpsiu, mums reikia nugalėti 7 taškais. Nekalbu apie tolimesnę seką Europos taurės, bet mums reikia namuose juos nugalėti ir mums reikia šitų rungtynių būtent tokių, su gera energija, su pasitikėjimu ir manau, kad tai toks žingsnelis į trečiadienio rungtynės. Šiandien buvo tos rungtynės, kur buvo galima pabandyti atgaivinti Beną Medžiną. Labai sėdėjo ant solo ir jau nelabai tikėjo, kad jis gali šį sezoną jau... Ne, tai mes nenurašom, tai daug labai man, jeigu žmogus, aš žinau, pats buvau krepšininkas ir jeigu žaidi 10 mėnesių būna ir gerų mėnesių būna ir blogų mėnesių, net nekalbu rungtynių mėnesiais būna, bet mes žinom žaidėjų galimybės, mes kantrus laukiam, tikimės. Na, šiandieną mes, kaip sakyt, ant jo labai jau nestatėm kaip pagrindinio žaidėjo, bet jis gavo savo laiką, įmetė savo metimus, tas jam duoda pasitikėjimo. Ir ne, mes pilna vertė visą komandą, jeigu kas nors kokias rungtynės nesužaidė, tai nereiškia, kad jisai nežais. Jis kitas rungtynės gal žais 30 minučių ir mūsų pats stilius toksai. Ir visi 12 žaidėjų pas mumi yra pasiruošę žaisti ir visi jie vienareikšmiai reikšmingi mūsų komandai ir čia nėra jokių klausimų. Yra kalbų, kad Lietkabelis bandys iš jūsų įsigyti Beną Medžiną, ar jūs paleistumėt jį ar nelabai? Ne, mes jo nepaleistume, aišku, taip manau, aš treneris dar mes turim klubą, bet lygi šiol visi reikalai vyko taip, kad be mano sutikimo ar sprendimo veiksmai nevyko. Nematau prasmės paleisti Beną, kadangi aš dar jį, kaip dar, mes žinom, ką jisai gali ir kaip jis mums reikalingas. Šiuo metu jis truputėlį praradęs pasitikėjimą, bet mes privalom jam padėti ir treneriai, ir komanda, ir mes tą darom. Ir jisai dar duos savo vaisių mūsų komandoje, aš nematau nei vienos priežasties, kodėl mes jį turėtume paleisti. Kokie Lukauskai turbūt, lengva širdim, ne? Ne, kodėl, Mindaugas mums tinka, šiuo metu, gal sakysim, jeigu pamenat, mes ir startuodavom su Mindaugu nemažai rungtynių. Ir šiuo metu daugiau gal dėmesio Šarnui Butkevičiui skiriu, daugiau dėmesio skiriam ir Mindaugui Girdžiūnui, kadangi jie naujokai, kad jie integruotųsi, jie praktiškai nuima tas minutes. O Mindaugas jis patyrė žaidėjas, jis gali žaisti bet kada. Šiandien aš nenorėjau jo leisti prie plus 30, nes man nemačiau prasmės. Pirmam antram kelinukį mes į rotaciją jo neįsukom, toliau jam nebuvo būtina, bet jisai turi savo lygį. Mes žinom, ką jis gali ir jisai gali bet kada žaisti bet kokią minutę Europos taurėje ar finalinėse varžybose. Taip, kad jisai pas mumi pilnavertis žaidėjas ir čia nėra jokių klausimų. O apie Girdžiūną truputėlį, šiandien daugiau jisai žaidė tokių antrų gynėjų, antrų žaidėjų arba labiau atakuojančių, bet kuris gali ir įmesti ir atiduoti pasalaikų, bet kada tiesiog nereikia įžaidinėti iš esmės kamuolio ir labai gerai jautėsi. Taip, tai mes vėl sugrįžom ant to, žlipom ant to, sakykim, pačio grėblio, nes mes jį žiūrėjom kaip į žaidėją, bet jau aš trečias rungtynės įleidžiu žaisti kaip pozicijos antro žaidėją, kuris gali žaisti pick and rollą, įmesti ir jis daug maloniau jaučiasi ne pačioje organizacijoje, bet būtent sprendimuose, kurie, na, netima tiek daug, sakysim, laiko. Taip, ir viskas gerai, ir mes surasim tą laiką, ir mes vėl tada pastumsim, ką ir padarėm Baroną į žaidėjų, ir jisai neblogai tvarkėsi čia mums prieš naujus metus, prieš ateinant Girdžiūnui. Mes surotuosim atgal, jau jeigu taip šį sezoną mums dėliojasi, ką reikia. Reikia jau eit pagal srovę, kaip yra. Nereikia principais, vat noriu taip, ir nes nevyksta, ir vis tiek noriu taip. Padarysim, kaip bus geriausia. Šiandien buvo gerai, su juo startavom, ir manau, gal tai bus mūsų startinis penketas sekančiuose rungtynėse, nes startavom neblogai šiandien. Ir Trevisą pagaliau jau mes pamatėm tokį.